skaitydama gyvybės gambitą, neišsyk suvokiau, kad tarpukariu autorius gyveno kaip tik tame dvare, kurį prieš 130 metų laiške bičiuliui aprašė dailininkas Elvyras Andriolis. Minėjote, kad caro laikais jūsų senelis dirbo įvairių dvarų administratorių. O kaip šeima atsidūrė šiame dvare? Prasidėjus 14 metų karui, visa šeima traukėsi į Novgorodą. Ir tėvas, reiškia Andrašiūnas, gavo darbą kaip caro dvarų administratorius. Tenai puikų vėl darbą gavo prie Novgorodo. Ir visi vaikai mokėsi Novgorode. Tai tėtis, nu kaip ir mūsų, labai daug to kultūrinio jaunimo Peterburge studijavo. Viską tai rusų kalba visiems buvo, visi mokėjo. Ir po Novgorodo netrukus, kadangi vyriausiasis brolis karinę mokyklą lankė, tai jis iš karto išėjo į savanorius, o jau nu, vidurinysis iš paskos, o mano tėvelis dar buvo nepilnametis, negalėjo, bet vat, kaip jau minėjau, slapčia tada pasiskolinęs iš kaimyno žydo žirgą, nusivijo savo brolius. Man jis tik pasakodavo dažniausiai apie mūšį prie Giedraičių. Pravažiuojant Giedraičius, visą sakydavo, kadangi ten jam peršovė kepurę. Tai reiškia, nu, ne į galvą, o stebuklingas toks. Bet vėlgi, lenkai peršovė. Bet kai lenkus ištiko bėda, kai juos užpuolė Hitleris vėliau, jis iš karto buvo už lenkus, už tai. Žodžiu, tai buvo niekada prieš tautą. Ir visą laiką visi trys broliai kartu kovojo? Deja, vidurinį brolį, patį talentingiausią, patį gabiausią, Latvijoje sužeidė. Ir kunigaikštis Puzina, kovojęs kartu, jį stvėrė, nutempė į krūmus, ten prie liktai upės ar prie kažkokio vandens, ir paslėpė ir pridengė šitaip laikė. O čia buvo jie kaip žvalgai iš Lietuvos į Latvijos, reiškia, pusę ten tų žiūrėti bolševikų, reiškia, išjojo. Ir tada tas kunigaikštis Puzina jį va šitaip išsaugojo ir paskui atėjo latvis kažkoks žmogus, nu ar pasisemti vandens ar ko, ir jis tada jau ryžosi paprašyti, kad štai va yra sužeistas ir kad jį padėtų nugabenti. Tada tas jau žmogus atvažiavo su vežimu, nuvežė jį pas gydytoją, o iš ten jau tada susisiekė su Lietuva, jau atėjo pagalbon, jį parvežė. Bet jisai liko, kaip čia stuburą sužeidė, ir jis neįgaliojo vežimėlį važinėjo. Ir irgi pradėjo versti, rašyti, bet vieną kartą važiavo į sporto kokias ten, gal nesimenu, reikia pažiūrėti futbolą ar kokias rungtynes žiūrėti su tuo, perputė į vėjas. Nu ir vėl susirgo ir jau nebetlaikė ir mirė. Bet tėvelis labai yra gražiai aprašęs šitą va kunigaikščio Puzino tą žygdarbį, išgelbėjimą, reiškia, draugo. Žvalgų kuopos kareivio Andrašiūno Ksavero tarnybos lapas. Nu jis netaip ilgai, kadangi jaunas, reiškia, tai jau jį matė, kad mokytis jam reikia. Bet vis tiek už to dalyvavimą va tuose mūšiuose, kur tas ketvirtas pėstininkų pulkas dalyvavo, yra bolševikų fronte, va vienas sausio ten penktą dieną, bermontininkų fronte, ten kur jis apdovanotas tuo nepriklausomybės medaliu. O paskui tada va visi trys, tai dėl to ir susidarė didesnis žemės sklypas, kadangi visi trys broliai vienoj vietoj gavo. Nors paskui jo vyriausiasis brolis ir liko kariškiu. Vidurinysis, kaip jau minėjau, mirė. O tėvelis tada vienas va taip liko, kadangi tas brolis tik atvažiuodavo. Ir paskui vėl visa šeima suvažiavo, ir seseris su vyrais, ir brolis su žmona. Visi slėpėsi jau užėjus bolševikams. Tada vėl visi pas jį slėpėsi. Ir
tėvai ir jisai dėl to, kad nu, mieste buvo daug pavojingiau negu vat, provincijoje kur nors. Tai va, tai pirmas bolševikmetis dar taip ir praslinko. Nors, kadangi jau baigiantis jam buvo vežimai, tai žydai tie perspėjo, kad vyrai slėpkitės. Nu tai va, jie ir pasislėpė ir tada va šitų vežimų pirmųjų išvengė. Dar prieš šitą turėjo dar įvykti jo santoka, jis paskutinis, jis vėliausiai, visa šeima, visi anksčiau vedė, turėjo šeimas, o jisai jau va tik grįžęs iš Argentinos, jau mamos netraginamas, kad vat yra šalia mokykloje dirbanti jaunutė, graži mokytoja ir kad jau kur šeima negalima taip vienišam gyventi ir vat jisai pasipiršo ir 42 metais, tokiu baisiu metu, Liepos 22 jie susitokė, o 43 metų balandį per Velykas, aš gimiau Kaune, tada jis pasiėmė jau, kai jau buvo galima, ir parsivežė ir užrašė bažnyčią ir tenai Lyduokių bažnyčią ir yra vat, pas mane irgi ir įrašai, kad aš gimus tenai. Po to dingo tas Kačiūnų vardas, pavadinimas. Tai taip, jis likęs tik mano gimimo liudyme, jo nėra. Dabar tas kaimas Virkščio kaimo pavadintas. Pradžioj dar Virkštininkai buvo, dabar Virkščiai. Žiūrėjus, Kačiūnų nebėra. Prasidėjus karui, va paslėptas žydas, Jutke Golšteinas, slėpėsi pas tėvelį, slapstė. Ir kom jaunuolį tokį slėpė nuo vokiečių. Žodžiu, nu, jis matė, kad kartais ne visiškai ir tėvelio yra labai aprašyta, kai norėdavo jau ten vat apylinkiai, vieni nuėjo ten su truputį su tais ateisiais komunistais, su bolševikais, reiškia, o kiti ten nėjo, tai paskui atėjus vokiečiams šitie nori atkeršyti ten juos baust, mano tėvelis nepaprastai draudė, sakė, sukvailiojo ten jaunimėlis, nuėjo su tėvais, pašnekėdavo ir gelbėjo, kad nešaudykit vienas kito, nešaudykit, nu jeigu jau tikrai blogai, tai net yra labai irgi toks aprašymas jo, kaip jis iš vokiečiams pagavus du buvusius ten tokius komjaunuolius, o dabar jie laikė pistoletus ir šaudė miške. Ir vokiečiai ten, nu, kaimynai gal paskundė, vokiečiai suėmė ir ten juos labai mušė, daužė, jis nu, atvažiavo. Ir tada kreipėsi ten į tą jau valdžios tuo metu atstovai, labai asmeniškai, jie buvo gerai pažįstami, viską ir jis sako, duokit man tuos jaunuolius, aš juos pamokysiu. Išsivežė ir jam, reiškia, nu, atidavė. Išsivežė jis ir sako, o vienas iš jų buvo medžioklės jo varovas, Jonelis. Sako, nu ką tu kvailioji, kam tu vaikeli, reiškia šitaip. Na, žodžiu, jos išgelbėjo, išvežė, nu tik pamokė, sako, negalima, turit, nu pagaliau, ne kad užgirstų, nueikit, jeigu norit pašaudyt labai, tai pasislėpkit kur labai toli, ar kad neužgirstų, ir ne, nu, nes ir tėvus savo įklampinsit ir viską. Ir va štaip jis juos išgelbėjo, tą vaikinuką, nuo vokiečių. Tai kai jį per antrą sovietmetį išvežė, tai vieną kartą Vorkutoj staiga žiūri, ateina uniformuotas vyrukas, reiškia, žiūri, kitas jo jonelis. O tas atvažiavęs ir sužinojęs pagal sąrašą, kad mano tėvelį jis turės, o jis atvažiavo dėl to, kad labai daug žmonių, paprastų žmonių nemokėdavo rusų kalbos ir jis vertėjaudavo. O mano tėčiui tai jau nereikėjo vertėjauti, jis ir už tos tardytojus taisyklingiau ir gražiau šnekėjo. Tai va, ir tai, bet tas kaip vertėjas ir jisai, tėtis labai gražiai aprašo, kaip tas jonelis tada, kiek galėdamas jam padėjo,
ten kiek galėjo, nes jau jis užėmė aukštas pareigas prie tų bolševikų ir, kaip sakant, atsidėkodamas už išgelbėjimą gyvybės prie vokiečių, reiškia, jam padėjo ir, nu, kiek galėdamas jau ten pasirašė, kur kad užtarė, kadangi dar ir pats tėtis niekad nepasirašė ant tų savo bylų ir tada gražino į vėl į Ukmergę, kad iš naujo sudarytų bylą. Tai tada jį paleido, kad esą arba bendradarbiausi su mumis, arba va, sudarinės jie naują bylą. Ir va tada jam buvo ta proga pasislėpti, dingti. Ir, kaip sakant, tėvas va kaip tik grįžus jam mirė ir palaidoja į Lyduokiuose, o kadangi tėvas bendravardis, Ksaveras Andrašiūnas, irgi. Ir tai toks buvo tarsi šalia kapinėse, buvo galima sakyti, kad va jisai mirė. Bet jisai grįžo, 50 tvirtas buvo vyras, stiprus. Grįžo nesverdamas 50, be dantų, visais išmuštais dantimis, tai paskui įdėjo jam tokias plokšteles, po kurio aišku jau laiko. Ir aš atsimenu, kad va, kai įėjo į kiemą, aš ten žaidžiau su sode, kažkoks reiškia, vyriškis įėjo, bet taip tik dirstelėjo į mane taip atidžiai, atidžiai ir įėjo į vidų. Mano močiutės pasiklausti, kokia situacija, kaip čia reiškia, nes įtampoj didžiausiai vis tiek, kaip sakant, nu, jis puikiai žinojo, kad mama slapstosi, nors sužinojo iš močiutės, kad nu nieko galima, tai čia tai tada prie manęs priejo, apsikabino ir jau nuo tada jau mes jau nebesiskyrėm. Jau aš visą laiką buvau tik prieidavo, apkabindavo, prisiglausdavom, tai buvo pats mylimiausias žmogus, bet visada gyveno jau atskirai, visat vat ateidavo, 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 iš kažkur ateidavo. Aš augau, per maža buvau, kad tuo metu kuo nors domėčiausi. Ateina mane mylintis tėtis, viskas ir to užtenka. Su manim eina vaikščioti, eina slidinėti, eina, nu kai jau galėjo ir pačiūžas į čiožyklą. Nu, žodžiu, visur, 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 o kokio jis įtampoj gyvena. Ir eglutę man atnešdavo, per kiekvienas kalėdas puošdavom eglę, per kalėdas, tai kaip jis eidavo su kalėdinė eglė per visus Vašančius Kaune, vis tiek neša eglę. Bet vat, jį priėmė jo draugai, apgyvendino, slėpė ir gal pats tragiškiausias dalykas va iš to viso, tai turbūt, kad jam teko ir mamą slapstyti savo motiną. Mes jos labai trumpai pas mus jį pabuvo priglausta, paskui priglaudė pas kaimynę priprašė, bet jinai irgi pradėjo ir kaimynę dėjoti, kad jai sunku ir pavojinga, be dokumentų, nežinia kas. Tai tada surado tėvelis pažįstamą milicininką, kuris davė tokį patarimą. Sako, jūs, nu, išveskit ją į gatvę, tegul jį tarsi atsisėda, aš ją rasiu ir bus palaikyta pamesta žmogų. Radau senutę, radau pamestą. O jai jau artėjo prie, buvo virš 80 metų jau. Tuo metu jau prie 90 artėjo. Nu vat, ir tada tik taip galės jis tada ją atiduoti senelių namus. Nes kitaip, nu, neatvesi. Tai tada reikia įrodyti, kas tu kaip, kas ta žmogus. O čia jinai nieko neturi tarsi, nei paso neturi, nu, viską paslėpė jos visus dokumentus. Ir va štai gatvėje rasta, pamesta senutė, kuri jau ir atminties neturi, nieko neatsimena, kaip čia kas. Ir va šitaip turėjo tėvelį savo patį, kaip sakant, mylimiausią, brangiausią, kadangi nebuvo per daug pavojinga buvo ją kur nors laikyti. Ir tada Petrašiūnuose ją atidavė į tuos senelių namus. Ir visą laiką mane tėvelis vesdavosi, eidavom aplankyti, tik tai su ją šnekėdavom, kaip kaimynas atėjo aplankyti, nu,
kažkada va matytos senutės va šitaip. Žinojo tik tai viršininkė senelių namų, kuri už tai buvo gavus nemenka pinigų sumą, jai buvo sumokėta, kad jau jinai taip, kad jinai va šitaip, nes jos būtų irgi atkreipusios dėmesį į tokį kaimyną, kuris eina senutės lankyti, kitų visų senučių niekas, senukų niekas neina lankyti, ten jie visi pamesti, o vieną senutę lankoma ir dar kažko atneša visą laiką. Kai jau ji mirė, tai tėveliui pranešė, tai va jis greitai irgi atvažiavo pirmiausiai manęs pasiimti irgi, kad atsisveikinti su močiute. Ir atsisveikinimas irgi labai toks buvo, kai nuvažiavom, tą jau viršininkė senelių namų, sako, pašarvota jinai raudonajam kampelį po Stalino portretu, kur senukai, kurie dar galėdavo vaikščioti, yra visat būdavo raudonasis kampelis. Tai va, jinai su karstu buvo, ko su senukais nelabai darydavo, tai čia va ta viršininkė už tėvelio, kaip sakant, visą laiką jai rėmimą, jinai leido ir tada greitai, iškia, pranešė, jinai nepranešė valdžiai, jinai pranešė pirmiausiai jam. Tai va, tėtis mano, reiškia, yra irgi aprašęs, kad va, kaip jis atsisveikina su mama, žiūrėdamas, kaip ir. Na ir po to, kai išėjo, tada jau Petrašiūnų kapinės, ten Petrašiūnai, tai šalia va, Petrašiūnų kapinės, jos tuo metu buvo labai prastos, užmiesčio, Petrašiūnai buvo prastoks, prastų žmonių, reiškia, gyvenamas rajonas, prastuomenės, tikrai jau tokie vat. Kiti rajonai buvo tokie prašmatnesni. Nu va, tai jau buvo aišku, kad ją tose, į tas jau išvežtas jau kapinės ir tenai jau. Ir tada, va, kai tik tėvelis jau išėjo, tada tuoj prisistatė saugumas vėl ir vėl buvo laukiama, būdima, ar neteis kas nors prie tos senutės, ar ji tikrai vieniša, ir vėl buvo va šitaip kaip ir priimant, reiškia, tikrinama, žiūrima ten visa kita, ir tada, kai mirė vėl. Ir tėvelis, kadangi tai jis labai irgi čia skaudu skaityti, jis aprašo, kad jisai vaikščiodavo už kapinių tvoros, vis laukdamas, kad kai atveš, kad pamatytų, kur jau ją palaidos. Tai net su kapinių sargas ten antrą ar kelintą dieną atkreipė dėmesį, koks čia žmogus, vis lampinėja, tada jis labiau pradėjo slėptis, kad jau jo nepamatytų. Ir, žodžiu, ten, ar ne, trečią tik dieną atvežė, reiškia, ir jis jau paskui pamatė, vat, būtent jau nebematė to įvežimo, bet pamatė šviežiai tikavą iškastą ir užtriptą duobę. Nieko, kad neliktų jokios užtripė ir viskas. Tai po to jam pasakė sargas, va čia, sako, atvežė senę iš šitų namų. Ir tai va šitaip jis sužinojo, kuri vieta. Tai po to, po kurio laiko, jau jisai aptvarkė, pastatė paprastą medinį kryžių, paskui ir tvorelę tokia apsitvėrė, suoliuką pasistatė, ir čia jau tapo jo viena iš brangiausių vietų ateit pasėdėti. Sakau, daugybė yra jo aprašymų netgi, aprašyta, kad va štai yra ten kažkokios ar problemos, ten ar rūpestis, ar tašglų. Einu pas mamą pasėdėti. Ir tada va iš visur, kur mane vesdavo tėvelis, visada būdavo ir užeiti į kapines, iki močiutės ir pasėdėti. Man tai dar kažkaip įstrigo, jūs pasakojot, ką jum dovanodavo, kad knygas dovanodavo. Taip, aš iš vis va, jokios kitos
kitokių, nu, nežinau, čia buvo pati pati brangiausia dovana visada. Ir tai visas, netgi sovietmetis, beveik visi šitą pasakoja. Va dabar, kai Mykolaitinės ten tvarkiau, jinai irgi aprašius, kad va negali, nori ten į Australiją, nu, Mykolaičiai seseriai nusiųsti ir sunku gauti šitą knygą. Tiražai milžiniški, su dabartiniais lygint negalima, ten 10 ir daugiau kartų ir, jeigu ne 100 ten kartais, žodžiu, nesakau. 30, 45, man išeidavo vertimai 60 tūkstančių knyga ir gaut negali. Visą laiką, visą sovietmetis gaut negali. Kai nematėm pasaulio ir gyvenom kalėjime, visi skaitė knygas. Visi, o gauti knygą, parsinešti knygą. Sodyboj, kur tėvelis praleido paskutinės savo gyvenimo dienas. Atvažiavom čia su juo iš nuo pat pirmųjų, reiškia, metų dar buvo stipresnis. Ir kiek va čia žiūrėjau, nuo 71 iki 81, tai va 10 metų. Ir kiekvieną vasarą vis silpniau jautėsi. Tai paskutinę jau vasarą, kiekvieną, jau atsivežėm jį, jau čia jau nusilpusi ir jis dar paklausė, ar ne į senelių namus mane vežat. Nes kadangi mama jo mirė senelių namuose, tai jis labai labai šito, nu, sakom, ne, jokių būdų, čia jau su mumis būsi. Ir paskui, nu, tai jau niekur iš kiemo negalėjo paskutinę vasarą paeiti. Tai aš dieną išneždavau sudedamą lovelę po ievą ir jis gulėdavo visą dieną. Nu, reiškia, valgyti atneždavom jį, taip, nu, sunkiai, bet dar paeidavo. Ir va, kur aš dabar sėdžiu, tai čia buvo jo pastovė šitoj vietoj ir sėdėdavo. Tai visi mūsų va darbai ten sukosi aplinkui, mes jį paguldydavom kieme, kad jis ne namuose gulėtų, o po tą ievą, kad jis matytų, vis praeidami jį galėtume pašnekinti. Nu, tai va, tai. Bet nepaprastai mane visą gyvenimą šitas va taip tokį įspūdį daro, kad jis savo mirtį nujautė. Ir aš ten kaip tik buvo supynės šalia Jėvos, tai aš ateidavau pasėdėti ir jis taip pasižiūrėjo mane ir sako, tai štai dukrelė, aš tau kiek galėjau visą gyvenimą padėjau, o rytoj aš jau su angelais kalbėsiuos. Nu, aš aišku dar įbandžiau čia, kad tėti, ne, čia jau viskas bus, viskas gerai, čia artėja varuduotus, čia jau, nu, žodžiu, geriau jausias. Ir kitą dieną per pietus staiga prieja jau, aš norėjau jau aiškiai jam pamaitinti, atnešiau valgyti ir žiūriu, kad jau jisai sunkiai pradeda kvepuoti, dusti. Tai greitai jį paguldėm, va čia va, sudedamą lovelį laikydam, kad jeigu, nu, oras blogesnis, tai jis tada čia guli, kad irgi visi praeinam, čia pasėdim, kad va tokioj, va, ne kur nors. Dar tiesa, mes ir neturėjom antram aukšte kambarėlio, reiškia, jis, nu, be lango tokiam tiesiog ant sudedamos lovelės pernakvodavo. Tam, o, nu, tai va, tai žodžiu, ir atsisėdau šalia, mama greitai buvo kaip tik atvažiavus, greitai su Vytu jie išvažiavo į Labanorą, nu, pagalbos. Tada būdavo felčerė Labanorė. Ir o aš šalia atsisėdau ir nekalba, sunkiai kvepuoja, taip, reiškia, užsimerkęs. Ir maždaug 25 minutės ir
nustojo kvepuoti. Nu tai va taip laikiau už ranko šalia, sėdėdama šalia žiūrė. Nu ir supratau, kad viskas. Ir jau kai atvežė felčerį, jinai tik patvirtino, kad viskas jis iškeliavo. Tai va toks buvo, nu žodžiu, net nežinau, felčerė taip sako, lengva mirtis. Reiškia tokia, nu žmogus pats jautė, pats, reiškia, ne lyg tai, nu mes nežinom niekas, ar ten buvo skausmai, ar nebuvo, bet toks vat, nu vat, o mano dukrytė, reiškia, nu jai liepiam būti jau sode, jai 5 metukai buvo, tai suskynė gražią puokštę, jinai gėlyčių vis mėgdavo prisiskinti, nu tai kai jie jos pasakėm, kad senelis jau, jinai greit priejo ir jam ant krūtinės tą pokštelę uždėjo. Tai su tą pokštelę jį ir palaidojo. Ir jis buvo pašarvotas Mykolaičių namuose, kuriuos kažkada jiems atgavus išdažė kaip darbininkas, Mykolaitinės nusamdytas, dirbo, išdažė ir va šituose namuose. Va buvo, iš jų iškeliavo jau į paskutinę kelionę, į Petrašiūnus šalia savo mamos. O paskui, po kažkiek metų dar po, atkeliavo ir iš Amerikos jo labai mylimas ir artimas brolis su savo žmona. Žodžiu, šalia mamos abudu sūnai. Tai visada, pirmiausiai atvažiavusi palinę jėjus, pirmiausiai visada atsimenu, kad čia atsisveikinam su tėčiu. Nu, žodžiu, labiausiai, aš meilę tokią jaučiau didžiulę, tokią atsidavimą nepaprastą, kad manyčiau tikrai retai, kada žinai, kad dėl tavęs gyvena ir visą laiką, reiškia, visos mintys, viskas gyvenime, reiškia, sukasi tik tai vat, apie tave ir va šitas tvirtybės mokymas, tas, nu, kad atsilaikyti prieš viską. Tai vat iš tėčio iš labai labai mokiausi. Ir dabar, va, kai dar aš perskaitau jo šitą knygą, tai irgi pagalvoju, kad perdavė daug tokių va, minčių ir požiūrio į pasaulį, kurios aš taip iš pradžių nepamaniau, nu nesąmoningai. Aš dabar va kažkam taip tvirtinu, sakau, kad štai taip aš manau, taip galvoju, paskui skaitau, kad mano tėtis lygiai tą patį sako, reiškia. Tai reiškia šitas, kad tu turėk savo tvirtas pažiūras, bet visiškai nebijok ir nevenk bendrauti su visiškai ir priešingų pažiūrų žmonėmis, su skirtingu, nes tu gali daug ką išmokti, pasitikrinti, praplėsti savo akiratį, sužinoti daug daugiau, nebūtinai, kad tu jau viską žinai manydamas vat šitaip. Tu visą laiką plėti savo akiratį arba sutvirtini, ar naujų gauni, o kartais ir kai ko atsižadė, atsisakai. Tai va šitoj knygoje, kur aprašyta, kaip jie lietuviai aplankė suskilusią tą bendruomenę, tai komunistinių pažiūrų, tai giliai tikinčiuosius, tai tenai, kurie nenori vieni su kitais bendrauti. O tėtis sako, mes turim bendrą tėvynę, visų mūsų tėvynė yra Lietuva. Tai kaip čia pasakys, nu visiškai vengti vieniems kitų gal nereikia, gal, nu žodžiu, nebent tai jau būtų jau tikrai mirtini priešai, va jau jis nebūtų niekad bendravęs su komunistiniais, tai žmogžudžiais, kurie jau atėjo, jau, tai jau šičia. Bet, nu, su šiek tiek kitų pažiūrų, o, nu, tai jis niekada nebijojo bendrauti, tvirtai laikydamasis savų pažiūrų ir niekad jų neišduodamas, bet, nu, nebūdamas, neatsitverdamas aukščiausiam sienam nuo kitų žmonių. Bet žinot, jūs sakot, taip visiškai atsidavęs, o man taip iškyla ta scena, kur jis tardomas, kaip tik vat jūs ten pasisodina vienmetę mergaitę. Ta prasme, kad jam irgi buvo palaikymas.
jam taip, bet vat, ta begalinė, jis kol buvo nevedęs, tai buvo toks, nu gal net ir tokio, kaip čia pasakyti, tokio laisvesnio būdo ir čia taip ir žavėjosi viską, bet susituokęs ir pasakęs, kad štai jau, reiškia, jau tik mirtis mus išskirs, viskas. Daugiau jisai gyvena visiškai, tarytum, vat, kitą gyvenimą ir aš tampu tikrai, vat, jo pačiu brangiausiu, niekad jis, kiek jis, vat, ar turėjo galimybių ten, vat, kurti kitą, niekad nebuvo net tokia mintis šmėstelius. Jis gyveno tik dėl manęs. Tai va šitas mane labai labai sujaudino iš pradžių, gal kai mažesnė buvau šito ir nepastebėjau ir visko, bet paskui va aš jau per ilgą gyvenimą pamačiau, kad, nu žodžiu, visada ir paskui va, kad ir čia būdamas, jis gyveno kartu, kad padėtų man vaikus auginti. Kad aš galėčiau padirbėti, vaikai gali šalia jo pažaisti, jis kažką su jais tenai, nu žodžiu, jis jau ten dirbti, kokiu sunkiu darbu jau nebegalėjo, bet vat šitas pabuvimas, vat, nu, šalia jo žaidžia vaikai, jau man ramu, aš galiu ramiai sėdėti, versti, dirbti, jau man yra, nu, pagalbininkas, bet jokių niekad gyvenime, kaip čia, tokių savo principo išdavimo niekad nebuvo. O šitas tai man paskui, nu, vat, padarė didelį įspūdį ir tokį paliko kaip tokia aukščiausia pamoka. Nes žmonės dažniausiai savo malonumui, vat, nu, kažkokio tokio, vat, ieško ir, o jam ne, jam šitas meilė, atsidavimas buvo pirmoje eilėje, vat. Ir tas, vat, tie draugai senieji, su kuriais jis draugavo, iš jų irgi Urbšys, vat, ten, nu, žodžiu, vat, tai iš jų pasiklausyti, kaip, apie ką jie kalba, kaip jie žiūri į gyvenimą, buvo labai, labai, vat, naudingai. Iš matei tokius, vat, išskirtinius pavyzdžius, kuriam ne dėl patogumo ar kokiu nors ten privilegijų, o dėl aukščiausių gyvenime principų, vat, gyventi. Tik šitaip. Nu, vat, ir pavyzdžiui, jis ir dirbdamas dažytoju, ten, nu, žodžiu, buvo vienas iš kodėl jis padarė karjerą, pavyzdžiui, kaip dažytojas Kaune. Aukščiausia, dėl to, kad buvo pats sažiningiausiai dirbantis. Visi kiti ten, nu, pačias ten netgi brangiausias, vat, reikdavo ten kažkokiu ten kiaušiniu ar ten kažkokiu pienu ten įpilti kažko. Ir va paskui už tai architektai atkreipė dėmesį, kad jis ypatingai gražiai ten dažai nesilups po tokių darbų. Ir pradėjo kviesti ir va štai koks paradoksas, kada jisai išdažė visas gražiausias tas prašmatniausias Kauno kavines, kuriuose kažkada pats sėdėjo ir su draugais linksminosi tuose, o paskui tapo jų, kaip sakant, ir Metropolio, ir Tulpės, ir paskui architektai pasistatė savo kūrybos namus Preiloje. Pakvietė patį geriausią dažytoją išdažyti, reiškia, vėl tėvelis buvo pakviestas. Na, žodžiu, toks, vat, šitoj srity, vat, jau jis, net ir Mykolaitienė jį kvietėsi, išgirdusi, kad vat po kitų darbininkų, reiškia, visko ten būna. Ir neilgai, o čia jau esu žinojo, kaip labai sąžininga. Ir, nu, vat, tai toks vat, nu, toks šešioks toks ir paradoksas, reiškia, kad iš tapęs, nu, jau pačiu jau, kaip sakėt, lyg ir juoda darbis jau čia, bet sažiningai visada ir stengiasi ir tas va, spalvų mokėjimas parinkti, susiderinti. O paskui tiesa va, gavęs iš Amerikos brolio, iš ten atsiuntė jam tų volelių, kurios irgi buvo naujiena, ne visi turėjo ten. Nu, žodžiu, kad va. Tai va, tai. Ir niekada jokios aimanos, jokio skundo, jokio niekad, visada besišypsantis, tvirtas, linksmas, optimistiškas.
tarytum, vat, aš net nesusimaščiau, aš pagalvojau tada, kai tokį va matai, tai vaikams neteina į galvą klausti, ar tėveliai ten turi problemų, ar bėdų, ar ko, vaikai gyvena savo gyvenimą. Man dabar šmėžuoja klausimas, o kaip jūs prie jo tų rankraščių, kada jūs pradėjote, nes jis jau mirė 81 metais, tai čia jau dabar 16-ais išėjo knyga, tai ilgą laiką. 18-ais. Tai kaip Gerai, čia pasakysiu, nes čia kalta aš, aišku. Nu, kaip čia pasakius, čia yra kaip jaunas žmogus, jisai dažnai savo tėvus gyvena savo gyvenimu. Aš visą laiką mačiau, kad jisai naktį, reiškia, mes ten atsigulam, ar ten pas mus draugai, ar ką, o jis užsidaręs radęs kampelį, sėda ir rašo. Kur nors rašo. Nu, arba dar pradžioje, kai jis pas mus negyveno, Kaune gyveno, tai savo, reiškia, grįžęs po visų tų dažymo, sunkiausių darbų, fiziškai pervargęs, sėda ir rašo. Tai jis, kai paskui jau va, pas mus atsikėlė, jau kokius 81-ais mirė, tai jau kada jis 76-ais, va, kai gimė man dukrytė, tai jis jau pas mus atsikėlė gyventi. Ir į Vilniuje irgi jau kartu gyvenom, nors labai, kaip sakant, neturėjo kuris virtuviai ant sudėdamos lovytės miegodavo, paskui jau dieną ateidavo jau. Tai ir virtuviai ant kampelio rašydavo, žodžiu. Nu, tik tai sakau, kadangi mes taip, nu, matėm, bet per daug nekreipiam vadėmėsio, tėtis rašo. Nu, kartais jis jau prašydavo, kad, nu, atsisėstume ir paskaitys tenai, ką nors, ir iškiam, tada jau va, pasiklausydavom jo šitų. Nu, vat, ir šitaip jau, nu, vat, silpstant jam sveikatai, viskas, ir kadangi jis jau pas mus, tai jis man, vat, ir parodė visą savo šitą, kad čia sudėta mano viso gyvenimo, reiškia, popieriai. Tai jau čia sako, saugok. Tai aš, kol jis buvo gyvas, tai vat mes taip ir nežiūrėdavom. Taip, nu, pasakė šitaip, vis ten retkarčiais tik paskaitydavom, bet dėjo. Tai vat tik tai ją mirus ir ta, po kurio laiko, bet irgi, nu, buvo ir du vaikai, aš kadangi su jais visą laiką, paskui darbai man, va, reikia užbaigti ten kažką padaryti. Nu, vat, ir tai pradėjau tada žiūrėti ir skaitytis po truputį, nu, ir tada pamačiau, kokie lobiai, va, sukaupti guli, tada pradėjau net ir ieškoti, kas anksčiau buvo atspausdinta tenai, bet irgi dar ne viską surinkau. Nes tuo metu kažkaip to žurnalus buvo sunkiau rasti, o dabar jau būtų visiškai lengva, bet, nu, nepatogu sakyti, bet, nu, tarsi į kitus darbus įninku. Ir va šitas darbas, vietoj būdamas pats pirmas, yra toks vienas tarp visų darbų, reiškia, taip va. Nu, tai va, tai tėveliu irgi labai ilgai tvarkiau šitą knygą. Nu, kiek, nežinau, kiek metų, nesakau, paskui, kol ir tą Australą pavyko, reiškia, nu, tai knysausi po visą ir internetus, ir po visur, kol radau, reiškia, va, šitą pradėjom susirašinėti, tai man tas suredagavimas, knygelė tai nedidelė, bet kadangi aš apie šachmatus visiškai neišmanau, tai man visas tas, apie, net ir Lietuvoj, reiškia, susipažinom, susidraugavau labai su Klaipėdoj gyvenančiu Eugenijum Paleckiu šachmatininku, su Puskunigiu, tai vat skambindavau, rašydavau, nu, kiekvieną, net ir dabar karalienės, apie karalienę vieni sako, negalima sakyti, reiktų valdovę, vat atkreipė dabar vienas šachmatininkas už tai, kad karalius ir karalienė turėtų būti karalius ir valdovė. Bet galbūt, tai čia sako labiau jau, kada yra ta techniškai aprašoma partijos, bet kai, nu, dar tokioje knygoje, tai dar galėtų, nu, nieko, kad lieka. Bet vat atkreipė mano dėmesį, aš, nu, nepagalvoju, vat, parašyta karalienė ir palieku karalienę. Nekeičiu į valdovę.
Na, vat, o ypač daug laiko labai užėmė tai šitų kitų šitų žmonių šachmatininkų bandymas surasti va, tas kruopeles iš jų gyvenimo, surankėti viską. Buvo tikrai sunku. Ko ir dabar, va, pavyzdžiui, šachmatininkai nelabai va, rašydami. Man visą medžiagą, va, daugybę dabar metų, kai susidraugavom, tai renka tas klaipėdiškis apie visą Lietuvos šachmatų istoriją jis rašo. Tai dešimtmečius sėdi viso pasaulio spaudą peržiūrinėja senąją lietuvišką. Paskui, jeigu tie žmonės važiuodavo į kitą šalį žaisti, tai tų šalių spaudą, tų metų, kaip tie atvažiavėliai ten, kaip ten buvo, tai va jie dviesia vienas visą lietuvišką ir skaitydamas visą lietuvišką, jis radęs ką apie Mykolaitį Putiną, ten dažnai man atsiunčia, nes laikraštį irgi atsiuntė visai nežinomų net literatūros tyrinėtojams nežinomų faktų iš va to tų laikraščių ir, žodžiu, papildo man žinias, kur aš rašau apie Mykolaičio Putino drąsą. Nu tai va, tai toks va, tas surinkimas tos medžiagos, nu jis toks negreitas. Nu tai, tai va, paskui tiesa rasti ir leidyklą buvo nelengva, čia toks irgi labai malonu, kad va, Homo Liberiškė ėmėsi jie išleisti, nes finansavimą gauti viską, nu, žodžiu, čia jau dabar reikia kitokių žmonių. Mes įpratę, mums paskambindavo leidiklą ir gauni darbą, o kad pats ką nors ten eitum kažkur, nu, aš šitos savybės nulis pas man, neegzistuoja, tai vat tada irgi tiesiog ėjo pro šalį vyriausiasis, reiškia, redaktorius ir va, Birutė Januškaitė, nu, taip, sako, susipažinkit, nu, sako, yra pas va, guli knyga, nu, va, tiesiog, jeigu nebūt supažindinus, tai nebūčiau aš ėjus į tą. O toliau išspausdino šiek tiek kultūros baraivą, bet dabar, nu, va, tie kiti darbai, kaip čia pasakius, Mykolaitinės archyvas, tėvelio archyvas, apie Mykolaitį rašymas ir savo vertimo kartojimas. Nu, žodžiu, šokinėjai, o jau nebe jaunystė. Tai čia tas kartojimas, tai Mobis Dikas? Taip. Ar jūs jį matėt, ar aš jums rodžiau? Aš tai skaitau dabar. Oi, ta nauja? Nauja. Oi, ir žinot, nu aš apstulbus. Taip atrodo, niekas jos ten nepirko, niekur jį nereklamuojama, niekur. Man skambina netikėti žmonės, va čia pas mus buvo toks dailininkas, atsmilingis visą laiką čia va. Kartu mes statėm, jis mums viską padės, taiga skambina žmona, sako, skaitau Melvilio, nu jinai nieko bendra neturinti ryškiai, bet sako, va pamačiau, iliustruotą, nusipirkau, skaitau ir sako, niekaip nesuprantu, man sunku perskaityti, kaip sako, tu galėjai ten išversti, sako, aš negaliu perskaityti, nu, taip, jau. Sako, turiu pailsėti ir vėl sėdu. Ten solidu, taip. Nu jo, ten tai juokiamės, kad po burlaivį visą laipėti aš turėjau išmokti kaip po, nu žodžiu, niekad jo nei mačius iš arti, nei plaukus, bet, nu. Tai va, tai vertimas, nu tai va, tai ir užima labai daug laiko. Ir dabar trečią kartą kartodama, va, leidyklą vėl nesupranta, aš sakau, tai bent 4 mėnesius man duokit peržiūrėti. 4 mėnesius, taigi išverčia knygą per 4 mėnesius, kam jums to reikia? Nu va, toks va, klausimas. Nu, tai daug pataisit? Taisiau, aišku. Vėl šviežia akim, kai vėl skaitai, žiūri, tikrai vėl pastebi kažką, nu, pagaliau dėl sklandumo kartais, arba per arti kažkokie pasikartojantys sinonimai tokie, arba randi sinonimą, arba ten dėl skambesio kokie nors žodžiai galima tada pakeisti kitų žodžių, tada sklandžiau perskaitai, vat, nu, žodžiu, kad dirbti su tokiais tikrai, kur tikrai yra aukščiausias jau ten klasės ta literatūra, tai čia darbas yra
O jis tikrai toks, jo kalba tokia poetiška. Taip, nepaprastai. Apie jį. Nes galvoju, gal pagražinot? Ne, ten reikia, ten tiek angliškų žodžių, kad susirašius juos visus, tai sakau, sąsiuvinis prisirašiau apie jūrą, apie vėją, apie bangas, apie vien tik šitos, jau nekalbu apie banginio visą išdorojimą ir burlaivį, kur reikėjo visai tokias nežinomas sferas panerti ir ten tarsi laisvai jaustis. Nu tai va, o jau man aišku artimiausia jau prie sielai, tai jau ta gamta visa va, bangavimas, jūra, bet tai čia jau susu. Ir stebino, kiek lietuviškų yra žodžių, kiek, ką nori pasakyti. Ir tai žinokit, man irgi kilo ta mintis, taip, skaitant, kad čia galima mokytis lietuvių kalbos. Taip, taip. Tiesiog taip. Gali rinkti ir tiesiog tik niekas nedaro, o pasižiūri ir ne tik, kad gamtai visai aprašyti, bet visoms intelektualiausiams savokos visos yra ir taip apstulbina, kad abstrakčiausi dalykai, kokiais žodžiais nusakomi, tik tai reikia nerti, dirbti, rinkti į tai, nu žodžiu, kad mes va savo tam kasdieniniai kalboj viso to nevartojam ir. O dar kada visi Loretos Vaicekauskienės dar siūlo, kad kuo primityviau, vulgariau šnekėsi, tai tu esi šiuolaikiškesnis ir jau šita, nu tai visi ir pereina, tai dabar čia man paskambino va, draugė, sakė, kad nevertė Nidoj šitą Tomo Mano konferencijos angliškų pranešimų, net nevertė į lietuvių kalbą. A, jau visi angliškai moka, tai primena, sovietmečių visi rusiškai mokėjom, dabar visi mokam angliškai, tai jau nebereikia lietuviškai. Tai kas gi gilins, kas tas į tos lobynus eis, kada jau nebereikia. Nu, kiekvienas, sakau, kiekvienas laikas turi atsivėrę sienos. Pasaulis mums visas prieinamas, bet kitur, kaip sakant, atsirado kitų blogybių. Nu, bet va šita neatlikta pareiga tėvelio baigti toliau redaguoti ir tvarkyti, tai labai, labai man čia jau taip slegia, taip jaučiuosi, kad prasikaltusi ir uždelsusi. Tiesa, čia prie užklojimo bus tas paminklas antrasis. Mes jį atsivežėm čia, kadangi dabar, kai palaidojo tėvelio brolį, tai, nu, žodžiu, ten jau nebuvo vietos iškalti jo pavardę, tada jau, nu, giminėčiai jau mums, kad keistume visai paminklą ir vėl pakeitėm, žodžiu, trečią kartą pakeistas paminklas. Tėvelio buvo kryžius, paskui mes pastatėm tokį rūpintojėlį, o dabar jau modernus, kaip ten tas granitas plokštė dabar jau. Literato žvilgsnio. Va, kaip jūs žvelgiate į tėčio tekstą? Tėtis, kadangi jisai labai sunkiom sąlygom visada rašė, vis tiek naktinis, pervargusio žmogaus rašymas, tai jaunystėj jisai turėjo puikius draugus, vat Edvardą Viskantą. Jis visat irgi duodavo savo draugui ir dažnai prašydavo, vat, kad perskaitytų. O man palikdamas visą šitą, tai jis pasakė, tu būsi mano redaktorė, taisyk, tvarkyk ir dirb. Kadangi aš visą kartą nuo literatūrinį tą darbą dirbu, kaip tai sakė, tu už viską, už visą, už, kaip sakė, tos geresnės literatūrinės formos suteikimą, jau atsakinga ir tau palieku. Tai man paskui, kadangi aš irgi taip nustengdamasi labai kartais ir pataisyti, truputį ir paredaguoti, tenai, tai irgi man už tai ne taip greitai, kaip vat, atspausdintum ir viskas. O dar ir pasėdžiu ir patvarkau, nes, nu, žodžiu, turiu tą įpareigojimą, kad esu paskirta redaktorė. Nu jau, ir tvarkytoja. Kiek jau, kad galutinis jau iš mano, jis ir šito žinojo sovietmečiu,
kad tais laikais niekas nebus atspausdinta ir negalima. Kad tik tai jeigu, juk jis nežinojo, tik tikėjo, kad Lietuva bus laisva, bet nežinojo, nu, mirė 81-ais, taigi dar nelabai ir buvo juntama, čia jau gal į 80-ų pabaigą jau pradėjom jausti kažką, tai, nu va, tai toks irgi, kai pagalvoji, visiškai paliekant slapčia, saugoma, ir tikint, kad nu, ateis tik laikai tokie, kad gal jo visa ta kūryba išvys. Tai dabar be šitos knygos aš dar nu, 4 tokius pasakojimus esu jau sutvarkius ir jie yra atspausdinti. Ir čia toks dar įdomus aspektas, kad dabar yra vien tik tai prisimenami lietuviai gelbėję žydus. O mano tėvelį nuo mirties 2 išgelbėjo žydaitės. Taip, vat irgi papasakojęs tokias unikalias istorijas, sakyčiau. Gal jų yra buvę, bet vat taip nėra prašyta. Tai va, viena kaip Cvirkas Skundikas, kaip tėtis norėjo išgelbėti savo draugą Joną Jablonskį, va, kalbininko Jablonskio sūnų. Nes užėjo komunistai, reiškia, besitraukdami, jau vokiečiams artėjant, jie ne tik traukėsi iš Lietuvos, bet jie stengėsi išžudyti visus žmonės, arba iš, reiškia, kaip Rainiuose ir kitur, o kitus išvaryti į Tarybų sąjungą ir jeigu ten nespėjo varyti, va, kur ten Baltarusijai, sušaudė visus. Vat, ir Jonas Jablonskis vis dėlto buvo sušaudytas. Tai va, tėtis sužinojęs, kad suimtuosius bando išvaryti Rusiją ir tenai jau laukia baisus likimas. Tai va, pamatęs kaviniai sėdinčius Tilvytį, ten kitus, šitą Cvirką, įėjo, nors jam visi sakė, neik nieko jokion viešon vieton slėpkis, nes jį pati gali irgi stverti. Nu ir jis įėjo ir pradėjo prašyti, kad nu, užtartų jie, kaip jau tapę tokiais prie valdžios, jau ten iškylę, kad užtartų tokius nekaltus žmonės. Nu ir va Cvirka toje atsikėlęs nuo staliuko kažkur dingo. Ir po to grįžo, atsisėdo jau kitur, bet prie tėvelio atėjo toj barmenė žydaitė ir pakvietė jį prie telefono. Ir greit, sako, jums skambina, prašom prie telefono. Išsivedė jį ir sako, kuo greičiau dinkit, dėl to, kad Cvirka paskambino, iškvietė saugumiečius, čia ir tartinas tipas suimti, reiškia. Ir kad į darb, ką pridūrė, kad Cvirka tai daro pastoviai. Visą laiką, jinai jau šitą matė, ne vieną kartą. Tai va, žydaitė, kurios tuoj lauks irgi baisus likimas, bet va, gelbsti. Paprasčiausiai jinai jį pažinojo kaip lankytoja, dažnai užeinanti šitą Konrado kavinę. Na vat, o paskui per pirmąjį sovietmetį jį neišvežė dėl to, kur būtent tikrai turėjo išvežti visus tuos, kurie buvo gavę žemės, va, kaip savanoriai, viską. Tai ir jau priklausė tam sluoksniui, kur jau buvo tremiami. Tai Ukmergės viena žydaitė, pamačiusi jos namuose, nu, reiškia, kairuojančio tėvo namuose, rinkdavosi šitie kairuoliai ir jinai pamatė, kaip sudarinėjami sąrašai ir pamatė tėčio pavardę mano. Tai vat jai pasidarė baisu, kad vat kokie žmonės tremiami, kokie įrašomi ir va jinai atvažiavo irgi mirtinai rizikuodama pati jauna mergina visiškai ir perspėjo jį ir kad jie slėptųsi va tom paskutiniam dienom ir va šitaip išgelbėjo, o pati netrukus užėjus vokiečiams buvo nužudyta. Tėtis nepaprastai irgi aprašo tą skausmą didžiulį, kaip jo gelbėtoja va, buvo
žuvo. Tas laikas buvo labai sudėtingas, likimai persipinę ir šiek tiek ar pritarti, ar nueiti tarnauti okupantams, ar ten kaip. Nu, buvo labai lengva taip kalbėti, kad nereikia taip daryti, bet sunku yra iš tikrųjų tai padaryti. Taip atsilaikyti, nesugriovus visiškai ne savo likimo ir artimųjų likimo. Žodžiu, kad labai. Bet vat pasitraukti vis dėlto, kai jau artėjant antrajai okupacijai, visa Lietuva, visa inteligentija, visi traukėsi, kaip, nu, va, tėtis vis dėlto negalėjo palikti Lietuvos. Jis ir iš Argentinos grįžo, kadangi nors Argentinoj va, po olimpiados siūlė visiems pasilikti, visos sąlygos gyvenimo sudaromos. Jisai viską darė, kad tik kas gali, kad grįžtų atplauktų, gautų laivą ir grįžtų į tėvynę. Lygiai taip pat vėl traukdamasis į vakarus, dvejodamas, vis tik tai paskui, kaip sakant, ne, užsiliko per ilgai per tas dvejones ir jau po to nebesikėlė į Švediją. Nors bendra keleiviai, su kuriais jis, vat, šachmatininkas Vaitonis, kuris kartu su juo traukėsi, jis persikėlė į Švediją, nors irgi labai ten tragiškai, kaip sakant, valtis ten apvirto, žodžiu, ten paskendo kai kas. Nu, vat, o tėtis grįžo atgal ir, nu, kaip toliau jau tremtis, kalėjimai ir gyvenimas lapstantis, be paso. Nu, ir visiškai pasikeitęs gyvenimas. Bet Lietuvoj, tėviniai, ir tas jam buvo nepaprastai svarbu, kad jisai savo tėviniai. Visada tikėjo. Net ir niekad negerdavo stipraus, reiškia, stiprių alkoholio. Nu, tada degtinė buvo labai. Sakydavo, ne, išgersiu tada, kai rusų Lietuvoj nebus. Kol yra, nei burna. Nu, taip mėgdavo juokdamasis pridurti. Na, tai va, tai žodžiu, nors kažkuri dalelė sutvarkyta, bet dar laukia ir nemažai ir tvarkymo, ir labai įdomių dar istorijų, dar ir labai. Norėjau pasakyti dar, kad tvarkant gyvybės gambitą, kaip ir viską tėvelio, susiduriu su vienu labai tokiu sunkiu dalyku, kad jis rašė ne vieną variantą. Va, štai yra, turiu ir rusišką variantą, paskui va štai antras jau perrašytas jau lietuviškai dalis. Ir vėl iš naujo trečią kartą perrašyta. Ir taip toliau, ir taip, nu, žodžiu, kad reikia visus tos variantus, kai kurie atitinka visiškai, kai kur šiek tiek ir keičiasi. Nu, vat, ir dabar dar papildant va šitą, dabar toliau pradėjau redaguoti jo daugybę dar išlikusios medžiagos ir jis labai artimai draugavo su dainininku Kipru Petrausku, kuris prieš šachmatininkams atvažiuojant į Argentiną, jisai tenai koncertavo, buvo atvažiavęs, bet jis buvo, lietuviai dainininkai buvo pakviesti su rusų, reiškia, rusišku teatru, Šaliapino ten ir kitų, reiškia, tų dainininkų. Tai jiems buvo uždrausta koncertuoti ir bendrauti, nu, reiškia, pabendrauti galėjo, bet koncertuoti lietuviams buvo draudžiama. Tai labai yra įdomiai aprašyta tėvelio, kaip jisai jam pasakoja, reiškia, ten jau
argentiniečiai po keliarių metų, kad štai va šachmatininkais jie bendrauja, susitinka, visur eina, nes vos sužinodavo, kad iš Lietuvos kas nors atvažiavo, tai iš viso krašto suvažiuodavo lietuviai, emigrantai, ir kad pasimatytų, kad pašnekėtų, kad paklausinėtų, pagaliau lietuviai iš Lietuvos pamatyti, jiems būdavo taip brangu, kad tiesiog va, šitas labai net, nu, tikrai jaudina. Tai va, tai aprašo, kaip buvo bandoma įkalbinti, kad Kipras Petrauskas padainuotų. Ir šiaip netaip pavyko tam toj kavinukiai, kad suorganizuoti, nu, žodžiu, Kipras Petrauskas uždainavo. Ir tuoj pat lietuviai pradėjo plūsti, eiti, ir tas kavinės savininkas netgi lietuviams pigiai pardavinėjo, kadangi visi kiti svečiai dešimtgubai užsisakinėjo, kad galėtų pasiklausyti šitokio koncerto, pabūti. Nu, bet aš tarybiniai spaudoj atradau, kad kitaip jau šitą prašytą. Tai žodžiu, kad nors tėvelis aprašo visus, pats buvo liudijimai ir šitą, tai ir jis pats, kadangi visą gyvenimą bendravo nuo pat jaunystės su Petrausku ir jo koncertų klausėsi, su jo medžiojo, su jo, žodžiu, netgi kai traukėsi iš Lietuvos, netgi Petrauskas siūlė pas jį apsistoti. Nu ir visą gyvenimą susitikę, reiškia, labai taip šiltai šnekteldavo, pabendraudavo. O Kiprui Petrauskui buvo vis dėlto labai sunku, kadangi jisai liko vienas, o žmona su vaikais pasitraukė į Vokietiją. Jis norėdamas labai, kad jie kaip nors sugrįžtų, nu ir paskui visiems buvo daromas spaudimas, kad rašytų savo artimiesiems, kad grįžtų. Tėvelis irgi aprašo, kad tokio neminimą faktą, kad kai 48 metais su išgelbėta žydaitė ir savo tikra dukrelė Petrauskienė grįžo, tai visi kiti, kurie su ją kartu grįžo, buvo iš karto išlaipinti ir į Sibirą ištremti. Jai tik leido išlipti, kadangi Kipras Petrauskas, tam tikros tokios garsesni žmonės buvo reikalingi. Žūt būtinai, kai liko tuštuma, tai kad kažką tai, reiškia, va, turėtų. Bet žinodami, kas kitiems gresia, tai jie tokio įtampoje ir gyveno, ir tam tikras elgesys turėjo būti, nors Kipro Petrausko, kaip tėvelis aprašo, elgesį buvo labai daug drąsių tokių dalykų, nors kita vertus paskui sugėdodavo ir ko iš jo reikalaudavo. Tai va dabar toliau po šito rankraščio, po gyvybės gambito redaguoju kitus jo aprašymus, kurių jisai per visą sovietmetį paliko labai daug. Darbas dar ilgas laukia, nes labai dar daug rašinių, ir kadangi viskas, nu, naktimis, reiškia, rašyta, tai kartais ir sunkiai skaitoma, tai vat atspausdinus dar reikia daug ieškoti, tikslinti, kaip ten, kaip ir žmonės, ir pavardės, ir vietas, kur buvo, ir, nu, žodžiu, ir būtinai pasigilinti į tą laiką, kokiu laiku tas vyko, nes visiškai jis netitinka mūsų dienų, visiškai tu elgsena yra kitokia. Bet darbas, nors ir sunkus, bet labai malonus. Na, čia jūs labai, labai prasmingą darbą dirbat, iš tikrųjų. O aš dar norėčiau grįžti prie gyvybės gambito. Vakar, šiandien aš pradėjau, vėl paskaičiau. Ir žinokit, pajutau, tarsi aš iš naujo skaityčiau. Va tas visas dabartinis kontekstas. Čia, man atrodo, pernai išėjo istoriko Černiausko 1940 metai, vat, iš tokių atsiminimų, iš tokių koliažas toksai. O čia skaitau 39-ieji.
Ir ta komanda ruošiasi, o karas jau alsuoja į nugarą, bet dar nežinia, ar bus, ar nebus. Ir dabar va, šitoj situacijoje mes irgi nežinom, bus, nebus, kas čia bus. Ir man tada jų kelionė, nu kiekvienas va, keliauja ir kiekvienas ženklas apie karą kalba. Tai traukiny ten koks vokiečių konduktorius ką nors pasako. Taip, kad Lenkijos greit nebeliks. Jo, nu tiesiog skaičiau, kaip tarsi nebūčiau anksčiau skaičių žodžiu. Visai kažkaip koncentracija kita ir tos detalės tada tokios ryškios. Tai aš kai dirbu su tikrai pasaulinė literatūra, tai čia nesvarbu, kiek prieš kiek šimtų metų paskai parašytas tas kūrinys, tokių dalykų randi, taip tau su dabartim kartais susišaukia ir nu, atliepia ir kažką tai tą patį sako. Nu, žodžiu, mokėjo jisai išvelgti tokius ir dalykus. Man svarbiausia, kad aš įstengčiau padaryti ir aš palikčiau. Man šitas yra tiek virš visko, kad nu ir tas Mykolaitinės, aš visa medžiaga yra sutvarkyta, išskyrus, kad reikia komentarus parašyti, komentarai dar aš nebaigus, nes kai išleido Mykolaičio dienoraščius, tai žiūriu, labai daug komentarų sėdėjo ten, vat ir dirbo. Tai pagalvojau, Mykolaitis vis tiek yra žinomas žmogus, tai ten lengviau dar buvo. O Mykolaitinės, tai ten yra tokių nežinomų kitiems dalykų, tai čia vat reikia, bet nebaigus, tai irgi va, ten. Bet šiaip jūsų komentarai, nu, kiekvienoj, po kiekvienu straipsniu ir va šitoj knygoje irgi mane stulbina, žodžiu, kaip jūs ten sugebate surasti, nes šiaip perskaitytum ir nu, net neužfiksuotum, kad ten Argentinoje olimpiada atidaroma, o čia Molotovo-Ribbentropo paktas tuo metu pasirašo. Nu, žodžiu, tokios paralelės. Tai žinot, dabar aš parašiau šitą apie Mykolaičio, kur drąsą vis rašau, ir ten yra apie Salomėją Nėrį, kur dabartinė va spauda visi atsisakė dėti šitą gabaliuką, žodžiu, ne, ten. Bet irgi radau papildymą, va kaip komentaras, taiga kažkas ten iškasa kažkokio kanauninko Dogelio dienoraščius. Žmogus tiesiog atkreipia dėmesį, kad žmogus sekė kultūrą ir kiekvieną dieną užrašo, kas čia vyksta, kas čia darosi. Kanauninkas, reiškia, viską, nu, jis gal daugiau tos dvasinius dalykus, bet visą šitą. Ir staiga jisai rašo, kad vat Salomėja Nėris grįžta ir eilėraštį tokį parašo. Tokį, kad nu, čia ir nepriklausomybei būtų skambėjęs, o čia grįžus iš Maskvos viską. Ir jisai aiktelės, tiesiog jį visą pacituoja ir sako, nu turbūt jinai, reiškia, visiškai pakeitė savo nuomonę, viską, jinai jau kitas žmogus. Tai vat, šitoks iš dienoraščio ištrauka to meto, tos dienos, jinai patvirtina ir Mykolaičio, ir kitų manimą, kad teisingai, nes po to vėl, reiškia, paima Venclovos ir vėl viską jie gražina, išleidžia ją sovietinę, o sunelis sako, taip, taip, nieko Salomėja Nėris, žodžiu, visą šitą. Nu tai jis šiandien tvirtina, visi šitą girdi, tai vat ir norisi patvirtinti, o čia tom dienom žmogus jau pamato, jis mato, vat ją ir jinai tuoj mirs. Čia liudininkai yra tikrieji. Mykolaitis gavęs vat, visą Salomėjos Nėries, ką jį atveža, ką jį pasako, viską, žodžiu, palieka jam jau kitą, visiškai jau kitai padarytą, tai jisai tvirtina, bet vat, taip mažai žmonių atkreipia į tai dėmesį. Atkreipiama, va, kaip sakant, ką sako Tomas Venclova. Nu va, mano tėvelis niekada sovietmečiu niekada nebandė jokio rašė, palikti ir viskas, tik tai vat, kaip čia, aš nevykdžiau įsipareigojimo laiku.
Bet dabar vertimų naujų nesimate? Ne, nesimu. O pradėjau nuostabu tą, kuri man vienas iš pirmųjų buvo, man apsukęs galvą visiškai, tai Lorenzo Tristano Šendžio. Nors ne džentelmeno, man Dominikas Urbas siūlė rašyti prakilnaus pono. Prakilnaus pono Tristano Šendžio gyvenimas ir nuomonės. Bet esu išvertus kokią 80 puslapių. Ir kaip tik va dabar neseniai vėl atsiverčiau, pasižiūrėjau, nu, yra daugybė variantų, taisimų, tokių paliktų, nes čia yra viena iš sunkiausių, čia yra anglai nelabai paskaito Lorenzą, labai sudėtinga knyga, labai tokių ypatingų stiliumi parašyta, labai. Nu ir tokia, ją tik skaito, kam privalu literatūros egzaminą laikyti, tai kadangi tai 18 amžiaus jau genialiausias rašytojas, tai jie jį tik perskaito, o šiaip tai nelabai skaitoma, nes labai įmantri ir labai savotiška knyga. Bet čia ne užsakymas čia? Ne, čia aš pati buvau, ir buvo, leidikla buvo įtraukusi ir paskui, kai prasidėjo čia visas šitas perversmai, tai tada vis tik ją išbraukė dėl to, kad, nu žodžiu, viena man turi duoti labai daug laiko, o antra tai nėra popsas. Nėra, čia yra labai labai sunki, labai, čia panašiai kaip dar sunkesnė, aišku, už Melvilio Moby Dicką, bet Moby Dickas tai vis dėlto dar banginių medžioklė, dar kas ir dabar, kai iliustravo, tai irgi labai išpopuliarino tos iliustracijos. O čia tai, dieve tu mano, ten visas pradžia, daugybė skyrių, kaip žmona paklausė vyro, tokia akimirka, kai tarp jų tar kai kas ten buvo, ar nepamiršai prisukti laikrodžio. Nu ir tiek tenai išsi visokių samprotavimų, kaip jis, kuris turės gimti, kaip šitas visas paveikė, visas šitoks klausimas, nu, motinos, jo tėvo, kada, nu ir ten visas šitas, kaip tas libido dabar nukeliaus ir kas jam darosi, jo sąmonė, ten viskas, nu žodžiu, tokia savotiška, tokia įdomi ir pats tas vardas yra Tristanas, reiškia, tai angliškai, reiškia, nuo Tristano, o šiandien tai jau yra toks labai niekinantis, bet lietuviškai čia nejuntama, o anglas, reiškia, junta čia. Nu, kaip koks nors būtų ten Tristanas Šmikis. Ta dėja, turbūt aš jos jau, nu, kadangi, vat, kai šitie darbai ir jau šitos būtinai reikia užbaigti. Nu, kažkaip norėtųsi, kad ir tas darbas būtų, ir tas Tristanas. Taip, Tristana, tai čia sakau, čia buvo, man, aš buvau kaip studentė, tai va čia buvo svajonė, aš atsimenu, perskaičiau kaip pačią tokią įmantriausią, tokią keiščiausią, labai ilgai vargau, sunku perskaityti, nes ten tiek visokių, ir netgi skyryba yra ilgi arba du brūkšniai rašomi sakiny, tai net spausdinti, ten irgi reikia susikaupus, reiškia, žodžiu, jis visus modernistus ten pralenkęs visais modernizmais, bet kangi jis yra toks sudėtingas ir sunkus, tai va jo ir neišverčia. Nu kas ten sės šitiek vargti, o pinigų dabar, kaip sakant, tai atsisėdi kokį nors ten tokį, nu tai va, darbų. Dar vertimą, tai ir kitas išvers. O šito sutvarkyti. Taip, taip.